Gandras. Pirmadienis, kovo 28 diena. Vieną rytą žąsis, miegojusios stačiom ant Vombo ežero ledo, labai anksti pabudo nuo šūkavimo, sklindančio iš kažkur aukštai. Turliur, turliur, skambėjo iš dangaus. Gervė, Trienutė sveikina laukinę žąsį Aką ir visą jos pulką. Ryt Kulo kalne gervės šoks didįjį šokį. Aka greitai ištiesė kaklą aukštyn ir atsakė: Ačiū, ačiū, labas rytas, ačiū, ačiū, labas rytas. Gervės nuskrido tolyn, o laukinė žąsis dar ilgai girdėjo jas klykaujant viršum kiekvieno lauko, viršum kiekvieno miškingo kalnelio. Trienutė sveikina, ryt Kulo kalne gervės šoks didįjį šokį. Laukinė žąsis labai apsidžiaugė tą žinią. Koks tu laimingas, kalbėjo jos baltajam žąsinui. Galėsi pamatyti didįjį gervių šokį. Ar čia jau toks nepaprastas daiktas jį pamatyti? Paklausė žąsinas. Apie tokį daiktą tu niekada nė sapnuoti negalėjai, atsakė žąsis. Dabar reikia pagalvoti, ką rytoj darysim su sprindžiuku, kad jam neatsitiktų kas bloga, mums iškeliavus į Kulo kalną, tarė Aka. Sprindžiuko negalima palikti vieno, suriko žąsinas. Jei gervės neleidžia jam pasižiūrėti šokio, tai aš lieku prie jo. Dar nė vienam žmogui niekada nebuvo leista dalyvauti gyvių susirinkime ant Kulo kalno, atsakė Aka. Ir aš nedrįstu imti sprindžiuko. Bet mes apie tai dar pakalbėkime vėliau dieną. Dabar pirmiausia pagalvokim, kaip galėtume papusryčiauti. Tai pasakiusi, Aka davė ženklą pakilti į orą. Ir šiandien jos per tą smirę lesalo turėjo ieškotis labai toli ir nusileido tik prie pelkėtų pievų, šiek tiek į pietus nuo Glimingų pilies. Visą dieną berniukas prasidėjo prie mažo tvenkinio kranto, duduodamas nendrinę birbynę. Jis buvo susikrimtęs, kad negalės pamatyti gervių šokio ir niekaip neprisivertė bent žodeliu persimesti su žąsinu, ar kuria laukinė žąsim. Kaip skaudu, kad Aka vis dar jo nepasitikė. Jeigu jau vaikas atsisakė vėl tapti žmogum tik dėl to, kad jam labiau patinka klajoti su tom vargšėm laukiniam žąsim, tai ji turėtų suprasti, kad jis neišduos jų. Lygiai taip turėtų būti aišku, kad jos pareiga parodyti jam visą, ką verta pamatyti, juk jis nuo tiek daug atsisakė, norėdamas likti pas laukinės žąsis. Aš turiu jums atvirai pasakyti, ką manau, galvojo vaikas. Tačiau slinko valanda po valandos, o jis vis nesiryžo. Gal ir keista, bet berniukas buvo kupinas pagarbos senai Akai ir gerai nujautė, kad jam nelengva bus priešintis jos valiai. Vienoje pelkių pievos pusėje, kur ganėsi žąsis, stūksojo platus akmeninis mūras. Kai vakarop berniukas pakėlė akis, norėdamas pasikalbėti su Aka, jis netyčia pamatė tą mūrą ir taip šūktelėjo iš nustebimo, kad visos žąsis tuoj sužiuro ir suglumusios ėmė spoksoti į tą pačią vietą. Iš pat pradžių visi, neišskiriant nei berniuko, manė, kad tiems pilkiems apvolokiems akmenims, iš kurių sumūryta sienelė, bus išdygusios kojos ir kad jie pakilo kažkur eiti. Bet visi tuo įsitikino, kad tai pilkųjų žiurkių būrys plūstantis per mūrą. Jos bėgo labai greitai, susirikiavusios viena prie kitos, ir jų buvo tiek daug, kad geroką valandėlę per jas negalėjai įžiūrėti mūrelio. Berniukas prisibijodavo žiurkių, dar ir didelis stiprus būdamas. Tai jau ką sakyti dabar, juk tokį mažyti 2-3 tokios bjaurybės lengvai sudorotų. Bežiūrinti tas žiurkės, vaikui šiurpuliai lyg kokios skruzdėlės bėgiojo per nugarą.
Bet ir žąsis matyt taip pat bjaurėjosi žiurkėmis. Jos nesileido jokias kalbas su tais padarais, o kai jie pragužėjo pro šalį, visos taip pasipurtė, lyg tarp plunksnų būtų kokio dumblo prisivėlę. Kiek daug pilkųjų žiurkių, tarė Iksė iš Vasijautės. Tai ne koks ženklas. Berniukas buvo besakąs Akai, kad jo supratimu žąsis turėtučios imtis jį į Kulo kalną, bet ir vėl nespėjo. Staiga į patį žąsų pulko vidurį paskubom nusileido didžiulis paukštis. Pažvelgęs į jį, galėjai pamanyti, kad liemenį, kaklą ir galvą jis bus pasiskolinęs iš kokios nedidelės baltos žąsies ir prisitaisęs prie jų didelius juodus sparnus, ilgas raudonas kojines ir netrumpą storą snapą, pernelyg jau didelį prie tokios mažos galvos. Snapas traukė ją žemyn ir dėl to paukštis atrodė lyg ir kiek nusiminęs, susirūpinęs. Paskubom susitvarkiusi sparnus, Aka nuėjo pasitikti gandro, linksėdama jam kaklu. Ji per daug nenustebo pamačiusi tą paukštį taip anksti pavasarį skonyje, nežinojo, kad gandrų patinai parlėkė kur kas anksčiau, norėdami įsitikinti, ar per žiemą nenukentėjo lizdas. O jų patelės dar tik tuo metu ryžtasi skristi per Baltijos jūrą. Bet vis dėlto jai labai parūpo, ko tas svečias atsilankė, nes jam geriausiai patinka vaikštinėtis su savaisiais. Nesinori tikėti, kad būtų kas negera nutikę jūsų būstui, ponas Ermensriche, prašneko Aka. Žmonės neklysta sakydami, jog gandras nemėgsta tuščiai aušinti snapo. Tik prireikus pasiskųsti, paverkšlenti, jis atveria jį. Gandrui buvo sunku išspausti žodį, o nuo lėtos kalbos jo bėdos atrodė dar didesnės. Iš pradžių jis geroką metą pakaleno snapu, paskui kimiu silpnu balsu prašneko. Ir ko tik jis neprisiaimanavo. Lizdą ant glimingų pilies stogo visiškai išardžiusios žiemos pūgos. Pats jis niekur negali susirasti maisto. Žmonės pamažu glemžė viską, kas jam priklausa. Jie sausino jo pelkes, naikina išorę jo klampynės, likę tik lėkti iš tos skonės, kur akis veda ir niekuomet daugiau čia nebegrįžti. Kol gandras skundėsi, laukinė žąsis Aka niekad ir niekur negalėjusi saugiai priglausti galvos, galvojo. Jei man taip gerai sektųsi kaip jums, ponė Ermensriche, tai išdidumas nesileistų man vargšlenti. Bet jūs tebesate laisvas, laukinis paukštis. O žmonės tebeturi ant jūsų gerą akį. Nei jie šaudo į jūs, nei jums kišenius iš lizdo vagia. Tačiau tas mintis ji nutylėjo, o gandrui tepasakė, negalinti patikėti, kad jis norės palikti savo namus, kurie jau nuo pat pastatymo jam teikė prieglobstį. Lyg nenugirdęs Akos žodžių, gandras greitai pamastė, ar žąsis mačiusios pilkasias žiurkes, žygiuojančias į glimingų pilį. Ir kai Aka atsakė, kad šios velnio išperos iš tikrųjų pragarmėjusios čia pat pro šalį, jis pasakojo apie narsias juodasias žiurkes, kurios jau daugelį metų vis tebeginančios pilį. Bet šiąnakt glimingų pilis tai jau paklius į pilkųjų žiurkių nagus, atsidūsdamas pridūrė gandras. O kodėl šiandien, ponas Ermensriche, paklausė Aka. Todėl, kad beveik visos juodosios žiurkės vakar iškeliavo į Kulo kalną, manydamos,
jog ir visi kiti žvėris skubėsią ten, atsakė gandras. Bet matot, pilkosios žiurkės liko namie, dabar jos renkasi į krūvą ir naktį užpuls pilį. Argi ją apgins tos kelios likusios žiurkpalaikės, kurios tokios silpnos, kad nebegalėjo leistis kelionin į Kulo kalną. Pilkosios pasieks savo tikslą, bet aš tiek daug metų gražiai pragyvenau su juodosiomis žiurkėmis ir dabar stačiai nebežinau, kaip man reikės bendrauti su jų priešais. Dabar Akas suprato, ko gandras pas jas atėjo. Jis taip buvo pasipiktinęs pilkųjų žiurkių klasta, kad negalėjo iškęsti jomis nepasiskundęs. Bet gandrų papratimu jis tikriausiai nieko nebūtų daręs, jei nelaimė nebūtų nusigręžusi. Ar jūs pasakėte apie tai juodosiomis žiurkėms, ponas Ermenriche? Paklausė Aka. Ne, atsakė gandras, bet tai jau niekur nebepadėtų, kol jo sugrįž pilis jau bus paimta. Be reikalo jūs toks tikras, ponas Ermenriche, atkirto Aka. Man atrodo, kad aš pažįstu vieną seną laukinę žąsį, kuri mielai užkirstų kelią tokiai piktadarybei. Sulig tais žodžiais, gandras nustebęs pakėlė galvą ir išpūtė į jas akis. Ir buvo ko stebėtis, juk senoji Aka neturėjo nei nagų, nei snapo, kuris tiktų kovai. Be to, ji dienos paukštis. Kai tik ateina naktis, ji kietai užmiego, o žiurkės karaliauja būtent naktį. Tačiau ir visa ko atrodė, kad Aka tvirtai pasiryžusi padėti juodosioms žiurkėms. Ji pasišiaušė, pasišaukė Iksę ir liepė jai vesti žąsis į Vombo ežerą. O kai šios pamėgino priešgyniauti, ji įsakmiai sušuko. Manau, visoms bus geriau, jeigu paklausysit. Man reikia skristi į tą didžiulę akmens pilį. Jeigu jūs lėksite kartu, dvaro žmonės būtinai mus pamatys ir tikrai ims šaudyti. Su savimi aš noriu pasiimti tik sprindžiuką. Jis man labai pravers, nes turi geras akis ir gali nemiegoti net naktį. Visą dieną berniukas buvo paniuręs, bet išgirdęs Akos žodžius, jis išsitiesė visų ūgiu, sunėrė rankas už nugaros ir aukštai pakėlęs nosį žengė keletą žingsnių į priekį, norėdamas pasakyti, kad jis nė nemanąs kariauti su žiurkėmis ir kad Aka tegul pasiieško savo kito padėjėjo. Bet vos tik jis pasirodė, gandras tuoj sunerimo. Savo papratimu, lygi tol jis visą laiką stovėjo nuleidęs galvą ir pritraukęs snapą prie kaklo. Dabar kažkodėl jo kakle pradėjo gurksėti. Kažkas tartum jis juoktųsi. Žaibo greitumu jis nuleido snapą, čiupo juo berniuką ir sviedė keletą metrų aukštyn į orą. Ir šį savo pokštą jis pakartojo 7 sykius. Berniukui vis reikiant, žąsis šaukė ir girgsėjo. Kągi jūs darot, ponas Ermenriche, juk tai ne varlė, tai žmogus, ponas Ermenriche. Pagaliau gandras vis dėlto pastatė berniuką žemėn, visiškai sveiką ir tarė Akai. Aš dabar lekiu atgal į Glimingų pilį, motute Aka. Visi tenykščiai gyventojai buvo labai išsigandę, kai aš iš ten išskridau. Jie tikrų tikriausiai labai apsidžiaugs sužinoję, kad laukinė žąsis Aka ir sprindžiukas, tas žmogeliūkštis, ateis jų gelbėti. Tai pasakęs gandras ištiesė kaklą, suplasnojo sparnais ir nušvilpė kaip kokia strėlė iš stipriai įtempto lanko. Aka suprato, kad jis šaiposi iš jos, bet niekuom neišsidavė.
Palaukiusi, kol berniukas susiras savo medinės klumpės, kurias gandras mėtydamas jį buvo nukratęs nuo kojų, ji užsisodino vaiką ant nugaros ir nulėkė paskui gandrą. Berniukas nė nemėgino priešintis ir nė žodeliu neprasitarė nenorys su jie skristi. Mat buvo stačiai pažaliavęs iš pykčio ir vos besulaikė piktą juoką. Tas pasipūtėlis ilgasnapis su ištysusiom raudonom kojom mano, kad sprindžiukas jam niekis. Na, jis jam parodysęs, ko vertas Nilsas Holgerssonas iš vakarų Vemenhego. Netrukus Aka jau stovėjo gandro būste ant Glimingo pilies stogo. Tai buvo didelis, ištaigus lizdas. Apačioj po jo gulėjo padėtas ratas, o ant jo keli sluoksniai šakų ir vingalių. Lizdas buvo toks senas, kad jame visokie krūmokšniai ir žolės jau stovėjo sužėlę ir gandro žmona tupėdama ant kiaušinių apskritame lizde įdubo. Galėjo džiaugtis ne tik tai puikiu reginiu, nes iš čia ji matydavo visą didelę dalį skonės, bet ir laukinėmis rožėmis bei šilokais, augančiais aplink lizdą. Berniukas su Aka to jau pastebėjo, kad čia dedasi kažkas nepaprasta. Ant lizdo krašto tupėjo dvi pelėdos, senas rainas katinas ir koks tuzinas labai senų žiurkių su ilgom iltim ir ašarojančiom akim. Šie padarai šiaip jau taikiai nesėdėdavo krūvoj. Nė vienas iš jų nė nežvilgtelėjo į Aką, neatsisuko juos pasveikinti. Jiems niekas daugiau nerūpėjo, tik tos kelios ilgos pilkos linijos, nutysusios apačioj per plikus laukus. Į jas visi įsispyrė ir žiūrėjo. Juodosios žiurkės tupėjo visiškai tylios. Buvo aišku, kad jos baisiai nusiminusios ir gerai žino, jog negali ne vienos savo gyvybės pakloti, kad pilį apgintų. Abi pelėdos tik vartė savo didžiulės akis ir nuolat trūkčiojo plunksnų vainikėlius aplink jas šiurpiu, širdį veriančių balsų, pasakodamos apie pilkųjų žiurkių žiaurumą. Jos aiškino, jog turėjusios apleisti savo pastogę, nes girdėjusios, kad tos bjaurybės negailinčios nei kiaušinių, nei dar skraidyti nemokančių jauniklių. Senasis rainys buvo visiškai tikras, kad pilkosios žiurkės jį negyvai užkandžios, jeigu jų tokia daugybė prasiveršinti pilin. Bet vangos kniauksėjo ir vis barė juodasias žiurkės. Kaipgi jūs galėjote būti tokios kvailos ir leidote išeiti geriausiams savo kariams? Pyko jis. Kaip jūs išdrįsote pasitikėti pilkosiomis žiurkėmis? Tai niekų gyvų nedovanotina. Visos 12 žiurkių neatsakė jam nė žodžio, bet gandras, kad ir susikrimtęs, negalėjo išsilaikyti nepersinęs katino. Nebijok, pelėgaudi, tarė jis. Argi tu nematai, kad motinėlė Aka su sprindžiuku atvyko pilies gelbėti? Gali būti tikras, kad jiems pasiseks. Dabar aš einu gulti ir miegosiu visiškai ramus. Rytoj, kai pabusiu, Glimingų pilyje nebebus nei vienos žiurkės. Berniukas pamerkė Akai, rodydamas, kad mielai jis tvotų per nugarą tam ilgasparniui, kuris dabar įtraukęs vieną koją atsistojo ant pilies lizdo kraštelio ir ėmė miegoti. Bet Aka atrodė nekiek neįsižeidusi. Ji nuramino berniuką ir pasakė: žinai, būtų jau visai nekas, jei paukštis sulaikęs tiek metų kaip aš nežinotų, kaip išsisukti iš dar didesnių bėdų. Jeigu jūs, ponas ir ponia pelėdos, galėdami kiaurą naktį išbūti be miego, teiktumėtės nunešti, kur reikia keletą žinių nuo manęs, tai manau viskas būtų tikrai gerai. Pelėdos mielai sutiko įvykdyti tuos pavedimus,
ir Aka liepė Peledinui surasti iškeliavusias juodasias žiurkes ir patarti joms, kaip galima greičiau sugrįžti namo, o jo žmoną ji pasiuntė pas Pelėdą Flamėją, gyvenančią Lundo katedros bažnyčios bokšte, su tokiu slaptu uždaviniu, kad Aka pačiai pasiuntiniai galėjo jį tik pakuždėti ausin. Žiurkių vedžiotojas. Tik apie vidurnaktį pilkosios žiurkės po ilgo ieškojimo pagaliau surado vieną atvirą urvą mūrę į rūsį. Jis buvo aukštokai nuo žemės, bet žiurkės ėmė lipti viena kitai ant pečių ir netrukus drąsiausių iš jų jau galėjo lysti į Glimingų pilį, prie kurios mūrų tiek daug jos protėvių buvo padėjusios galvas. Iš pradžių ta pilkoji žiurkė kiek patupėjo rūsio urve, laukdama puolimo. Svarbiausios gynėjų pajėgos tikriausiai buvo išvykusios, bet ji manė, kad namuose likusios juodosios žiurkės be kovos tikrai nepasiduos. Pupsinčia širdimi ji stengiasi sugauti ausim bent mažiausią krepštelėjimą, bet niekur nė garso, tylu kaip kape. Tada pilkųjų vadovė pasiryžo ir šoko į šaltą, tamsų rūsį. Pilkosios žiurkės viena po kitos sekė paskui. Visos laikėsi kuo tyliausiai ir laukė, kada juodosios žiurkės puls jas iš pasalų. Tik kai rūsį prigužėjo tiek daug žiurkių, kad joms nebebuvo daugiau vietos ant grindų, jos įsidrąsino slinkti toliau. Nors nė vienai jų nebuvo tekę būti pilyje, vis dėlto jos gana lengvai joje susigaudė. Pilkosios labai greitai aptiko tas landas, pro kurias juodosios eidavo į kitus pastato aukštus. Bet prieš pradėdamos kopti tais siaurais ankštais laiptais aukštyn, jos gerai pasiklausydavo. Keista juodųjų žiurkių laikysena kėlė joms kur kas didesnį nerimą negu atviras puolimas. Pasiekusios galų gale be nuostolių pirmąjį aukštą, jos negalėjo patikėti savo laimę. Vos tik jos ten įžengė, nuo didžiulių javų šūsnių, kurios buvo supiltos ant grindų, siūbtelėjo į nosį grūdų kvapas. Bet dar nelaikas buvo džiaugtis grobiu. Pirmiausia, jos kuo rūpestingiausiai apšniukštinėjo niaurias tuščias patalpas. Senojoje pilies virtuvėje pilkė sušoko ant viryklos, stovinčios vidury ir užsimančios beveik pusę aslos. Gretimiame kambaryje vos nesukrito į kažkokį šulinį. Įsibrovėlės neužmiršo patikrinti nė mažiausio plyšelio, bet niekur nesusidūrė su juodosiomis žiurkėmis. Kai pirmasis aukštas jau visas buvo jų rankose, su tokiu pat atsargumu jos patraukė į antrąjį. Ir vėl jos sunkiai šiurpsėdamos ropojo mūro urvais, slinko į priekį baimės sugniaužtomis širdimis, kas akimirką laukdamos priešo užgriuvimo. Kad ir kaip viliojo nuostabus grūdų kvapas, jos vis dėlto laikydamos griežčiausios tvarkos prisivertė iškratyti visą senovišką šeimynos kambarį su galingais pilioriais, apieškoti akmeninį stalą, židinį ir gilias langų įdubas, apžiūrėti grindyse padarytą skylę, pro kurią senais laikais pilies gyventojai liedavo verdančią dervą ant puolančių priešų. Bet juodųjų žiurkių kaip nematyti, taip nematyti. Dabar pilkosios pradėjo ieškoti kelio į trečiąjį aukštą, kuriame buvo didžioji pilies ponų svetainė, tokia pat pilka ir tuščia, kaip ir visos kitos tų sienų namų patalpos. Pagaliau pilkosios žiurkės atsidūrė jau ir paskutinėme ketvirtame aukšte, kurį visą užėmė tik viena didžiulė tuščia salė. Vienintelė vieta, apie kurią jos nepagalvojo ir kurios neapžiūrėjo, buvo tas didelis gandro lizdas ant stogo.
kur kaip tik tuo pat metu pelėdienė pažadino iš miego aką ir pasakė jai, kad bokšto pelėda Flamėja išklausiusi jos prašymo ir siunčianti jai prašytąjį daiktą. Taip stropiai apžiūrėjusios ir išieškojusios visą pilį, pilkosios žiurkės pagaliau aprimo. Jos nusprendė, kad juodosios žiurkės bus apleidusios namus, nė negalvodamos priešintis. Ir visos pradžiugusios puolė prie grūdų. Bet nespėjo praryti jos gal nė po grūdą, kai apačioj pilies kieme pasigirdo spigus mažos birbynės balsas. Žiurkės pakėlė galvas nuo grūdų ir nustėrusios sukluso. Paskui pašokinėjo keletą žingsnių atgal, tartum norėdamas bėgti, bet tuoj pat apsisuko ir vėl ėmė kramtyti javus. Vėl suspigo dūdelė, bet taip šaižiai, kad visas kūnas pagaugais nuėjo. Dabar atsitiko kažkas keista. Iš pradžių viena žiurkė, paskui antra, o vėliau ir visas būrys stryktelėjo nuo grūdų ir galvotrūkčiais pasileido tiesiausių kelių žemyn į rūsį, norėdamos kuo greičiausiai išsinešdinti iš tų namų. Vis dėlto dar daug pilkųjų žiurkių liko. Jos prisiminė, kiek daug vargo padėjo užimdamos Glimingų pilį, tad nenorėjo lengvai iš čia išeiti. Bet vėl suskardėjo birbynės balsas, kuriam jos negalėjo nepaklūsti. Kūlvirsčiais ir šitos atšoko nuo grūdų ir pasileido kiek įkabindamos siauručiais mūro urvais, o paskui viena per kitą ėmė griauti stačgalviais į kiemą. Vidur kiemo stovėjo mažytis berniūkštis ir pūtė dūdelę. Aplink jį jau buvo sugužėjęs didelis būrys žiurkių, kurios klausėsi jo kaip užburtos. O kas akimirką srūvo vis nauji priklausytieji gyventojai. Kai tik berniukas, kad ir labai trumpam sustodavo dūdavęs, rodė žiurkės tuoj jį puls ir pradės, bet vos tik jis imdavo pūsti savo dūdelę, visos jos vėl atsidurdavo jo valioj. Išsiviliojęs tąją savo birbinėlę iš Glimingų pilies visas pilkasias žiurkes, berniūkštis ėmė iš lėto eiti iš kiemo į vieškelį. Ir visos žiurkės nusekė paskui jį, niekaip negalėdamos atsispirti birbynės garsams, neapsakomai maloniems jų ausiai. Vaikeliukas ėjo pirmas ir viliojo jas paskui save keliu į valbį. Bet vangos jis pūtė ir pūtė savo dūdelę, padarytą lyg ir iš kažkokio gyvulio rago, bet tokio mažo, kad mūsų laikais nesurasi nei vieno žvėrelio, iš kurio kaktos jis galėtų būti išlaužtas. Ir niekas nežinojo, kas tą birbynę padarė. Bokšto pelėda Flamėja buvo radusi ją vienoje Lundo katedros bažnyčios nišoje. Ji parodė savo radinį krankliui Batakiui ir tada jie sumetė, kad tai būsiąs vienas iš tų ragų, kuriuos senovės laikais dirbėsi žmonės žiurkėms ir pelėdoms užvaldyti. O kranklys buvo Akos draugas ir iš jo toj sužinojo, kad Flamėja turi tokią retą brangenybę. Ir iš tiesų, žiurkės niekaip negalėjo atsispirti tai dūdeliai. Berniukas ėjo priešai jas ir pūtė tol, kol žvaigždės mirgėjo danguje. Ir visą tą laiką žiurkės sekė paskui jį. Jis dūdavo ir aušrai brėžtant, pūtė ir saulei tekant, ir paskui jį sekė didžiulė žiurkių kaimenė, vis toldama ir toldama nuo didžiojo grūdų aruodo Glimingų